Bet ar gali traukti tiesiog, sakykime, atsisėsti vakare ten po sunkaus darbo, arba iš tikrųjų po sunkaus darbo su draugais ant suolelio ir atsigerti alaus? Ar gali tai traukti? Nu, jisai Tai, tada yra laimingas tas žmogus. nu, Ar tai yra apgavystė? matai, tai čia su laimė nieko bendro neturi. Bet jisai, nu, bent jau Atsijungimas žmogus nuo sako. Problemų nėra laimė. Reikia suprasti. Laimė, kai pas tai nėra problemų, o ne kai tu nuo jo atsijungi. Va čia yra laimė. Tai žmogus save apgaudinėja ir tegul apgaudinėja, jam kol kas reikia taip. Jis kol kas turi jėgų, kad gyventi taip. Kai jisai turės daugiau jėgų, jis suras būdų, kaip padaryti dar geriau. Nes nėra ribų mūsų tobulybei. Nėra tokio dalyko, kaip tobulybė, yra tik tobulėjimas. Yra tik tai yra žydėjimas, yra radimas, augimas. Na čia kaip tu tuomet turbūt ir pasakoji, kad galima, sakykime, viskas, kas yra tavo galvoj, viską tą perteikti galima ant popieriaus lapo ir, sakykime, taip išvalyti savo tarą, arba galima su alkoholiu, dažniausiai tai alkoholį naudoja ir taip, jie bent jau sako, kad jie taip išsivalo savo mintį, savo galvą ir sekančią dieną taip atsibunda ir jiems taip yra gerai. Na, jie atjungia tam tikras dalis. Įsivaizduok, tu turi 10 hard drive'o, ne, prie savo kompų pasijungęs. Vienam fotkas, kitam filmai, trečiam muzika, ketvirtam dokumentai kažkokie ir penktam virusas, ne? Ir tu vietoj to, kad lysti į tą drive, siūstis virusinę, valytis, instaliuoti naują operacinę sistemą, tu jį paimi ir suplytą daužai. Žiūrėjau, o, viruso nėra. Viruso nėra, yeah, aš pasitūsinau. Praeina 10 metų tokių tūsų, vienas jau lieka ten tas hard drive'as, jau mažai prisimeni, jau nėra tokios energijos, jau nėra tokio noro, nes tiesiog žmogus naikina save. Jis naikina prieimą prie tam tikrų smegenų dalių. Ir ar tai reikalinga? Tai gali būti reikalinga, jeigu tu patekai į karą ir tau peršavė ranką ir tau reikia operuoti ir kad nejaus skausmo, tu išgeri litrą degtinės. Tokiu atveju ir suprantu, tada tikrai tai reikia, kad ten pašalinti, dezinfekuoti, užsiūti. Bet jeigu tu esi sveikas vyras ir jeigu tu turi arba jau santykius, arba galvoja apie santykius, galvoja apie vaikus, galvoja apie tautą, tai kaip tu gali naikinti save? Jeigu tu galvoja apie tautą, kam naikinti save? Jeigu tu esi tauta, jeigu tu esi tautos atstovas, kuris gali padėti tautai iškilti. Ne tas idėjas, kad, o, krepšinio varžybos, aš už Lietuvą, aš myliu Lietuvą. Ne? O tiesiog surasti taurų būdą, kaip padėti. Padėti kitiems. Bet tu prieš kokių dar 20 minučių klausai, kai aš tau sakiau, kad su pasauliu yra kažkas negerai. Tai vat kas yra su pasauliu negerai. Mums yra brukama reklama kiekvieną dieną, ant kiekvieno beveik stulpo, per televiziją, internete, video, absoliučiai bet kur, alkoholio reklama. Aš nežinau ne vieno atvejo, sakykime, išskyrus kaip tu pasakai, ten, sakykime, kad stresą numalšinti ten kažkokia tai žaizda, dar kažkas, kažkoks atvejs, nukrito ten nuo trečio aukšto, kad jisai nusiramintų. Nežinau nei vieno kito atvejo, kada alkoholis gali išspręsti kažkokią tai problemą, padėti ir taip toliau. Labai dažnai sako, ten, kur vartojantys sako, praplyščia kraujagyslės, ten sakykime, Čia tas pats, kas kirvis išlaisvina nuo naštos. Taip, tas pats. Daugelis galvoja, kad aš kalbu dabar iš savo pusės, kada aš buvau ten, sakykime, labai paprastas žmogus, kuris buvo ten, sakykime, kaip visa tauta, kaip visos avys, jeigu galima taip pasakyti. Galvoju, kad, ir aš taip galvoju dar prieš keletą metų, kad vyriausybė rūpinasi manimi. Kad rūpinasi manimi dėl socialinių garantijų, dėl pensijos, dėl kažkokių tai dar kažkokių garantijų, kad, sakykime, kariuomenė dabar yra vėlgi tam, kad apgintų mane ir taip toliau. Bet po to aš pradėjau suprasti, jeigu iš tikrųjų vyriausybė, kad tie žmonės, kuriuos mes išrinkam, rūpintųsi manimi, tai jie uždraustų cigaretės. Jokios naudos cigarečių nėra. Taip jie parašė įsakymą, kad ant pakelio būtų parašyta, kad numirsi ten nuo to ir dar 10 priežasčių. Bet nepanaikino cigarečių. Visiškai. Nepanaikino alkoholio. Nepanaikino. Ir niekaip negali su to kovoti. Ir aš visada susimastau ir kai kuriems žmonėms patikiu tokį kaip pavyzdį. Sakau, jeigu iš tikrųjų mumis rūpintųsi, mums neleistų sąmoningai vartoti cigarečių ir alkoholio. Ir nesvarbu, kiek tuo metu, 18 arba 15 arba 30 metų. Reikia kažką keisti. Bet kaip pakeisti tą, sakykime, rūkimo
kultūrą turbūt netgi galima pavadinti, nes tai yra kultūra iš tikrųjų. Ir alkoholio vartojimo kultūra aš neįsivaizduoju. Daugelis sako, kad negalima uždrausti. Nu, pas mus buvo atvejs prieš šiais metais, man atrodo, nebuvo pasakyta, dvai uždraudžiam, arba ten, sakykime, gatvėje uždraudžiam, arba per festivalius negalima vartoti. Tai nerealus kipišas internete prasidėjo. Kaip uždraus, kaip aš negaliu. Tokie dalykai nevyksta per dieną, tokie dalykai vyksta palaipsniui, kai žmonija auga. Ir tiesiog rodydami gerą pavyzdį, žmonės mato pavyzdį. Nes tu gali nežinot, kad ten yra, kiek yra kačių, ta prasme, už durų, kol tu netidarai durų ir nepamatai, aha, čia yra ruda katė, yra jada katė ir balta katė. Tai žmonės, kurie gyvena savo įpročiuose ir kol jie nėra gavę aukštesnio skonio, jie bus savo įpročiuose, nes jiem atrodys tai skanu, nes jiem atrodys tai gera. Kol tu esi geręs ten, nežinau, nu tarkim valgęs šaldytą picą, ne, atrodo skanu, nes tu matei per teliką, kaip ten reklamai valgo ir skanu, o tu nuvažiuoji į Italiją ir paragauji tikrą itališką picą ir tu supranti, kad čia skanu ir tada tu nelabai norėsi jau valgyti šaldytos picas. Tai tas pats su rūkymu. Iš tikrųjų apie rūkymą galiu labai jokingą dalyką pasakyti, kad jis labai paprastai apskritai sprendžiamas. Nes rūkymas tai yra, gal net nesakysiu, nes žmonės dar įsižeis. Ne, tikrai įsižeis. Ar daug rūkalių žiūrite? Jeigu žiūrite, jums gali būti ši informacija nereikalinga. Tai žodžiu, rūkymas labai paprastai. Pas žmonės nuo gimimo yra refleksas, kuris duoda tau ramybę ir saugumo jausmą, kai tu čiulpi. Nes žmonės nuo vaikystės turi tą refleksą, kad gaut mitybinių medžiagų iš mamos. Taip. Ir kai žmogus pasiema pačiulpti, ne? Cigaretę. Jisai patenkina tą raumens poreikį būtent aktyvuotis. Ir pas jį tada suveikia visas nervinis mechanizmas, visas peternas, tas taip sakant. Ir žmogus jaučia tą ramybę, jaučia, kad jis vat, jis ten. Ir čia kaip yra, kaip simuliacija mamų žindimo, ta prasme. Žmogus, kuris dar norėtų būti pažindytas, ta prasme. Nu, jam trūksta tos šilumos, trūksta tos ramybės. Ir čia yra būdas labai veiksminga. Galima paimti tą patį padaryti. Galima paimti orą. Pats procesas, kad tu koncentruojasi į kvėpavimą, jau tave ramina. Dėl to turbūt ir buvo sugalvotos tos pačios elektroninės cigaretės, kur tu gali naudoti, sakykime, dūmą be nikotino ir visokiausių nesąmonių. Tiesiog įprotis ir visų pirma, ir visų antra turbūt kaip ir tu pasakai, kad būtent tas jausmas tarsi ramybės, įėjimas į ramybės būseną. Pakalbam apie šiek tiek apie religiją. Labai retai mes apie tai kalbam, nes vėlgi, kaip tu sakėjai, kad rūkalius galima įžeisti, tai religingų žmonės turbūt galima įžeisti dar, sakykime, lengviau, nes iš tikrųjų daugelis žmonių arba tiki Dievo, arba bent jau galvoja, kad tiki Dievo. Visai vat nesiniai, pavyzdžiui, mano pažįstami pakrikštė jo sūnų. Ir aš jo klausau, sakau, o kas tau yra krikštynos, kodėl tu pakrikštė į sūnų? Tai žmogus net negali atsakyti, jisai nesupranta, ką jisai padarė. Bet tu padarėjai, tu nuėjai tam tikrą instanciją, tam tikrą vietą, kažkokios tai buvo apeigos. Tu kažką padarėjai savo vaikui, bet ką tu padarėjai? Negali paaiškinti. Nu, ten aš buvau krikštytas. Sakau, ir ką, tu žinai, ką tai reiškia? Ne. Tai va, žmonės tiesiog pusė iš jų arba kažkokia tai dalis tiesiog nesupranta, kuo jie tiki. Ar tu tiki Dievu? Taip, aš tikiu. Krikščionis taip. Ir kas iš to? Kokie yra principai būti krikščioniu? Tarsi, nežudyti, nevokti, nekenkti kitiems, padėti kitiems. Vadovaujasi šiais principais? Ne. Tai kuo tu tada tiki? Tiesiog norėtum tikėti, priklausyti kažkokiai, sakykim, sektai, jeigu galima taip gerąją prasme pavadinti ir viskas. Kokia tavo nuomonė apie religiją, ar pats esi religingas žmogus, ar tiki Dievu? Mhm. Tai aš nemanau, kad mums šiame gyvenime reikia kažko tikėti, mums daug geriau tai yra patirt. Ir tą dalyką galima patirt, vadinamą Dievu. Ir Dievas tai yra tik vienas pavadinimas, kitas pavadinimas yra virš sąmonė. Po to dalykas yra kaip visata, kaip gamta, kaip kiekviena kultūra turėjo savo pavadinimą, paaiškinti tai energetiniai erdvės matricai, kuri yra mūsų pasaulio pagrindas. Pati erdvė kaip sąmonė, kaip iš ko susideda pasaulis, ne? Tai mokslas irgi tyrinėja tą patį dievą, tik tai jis tyrinėja mokslinį metodų. Iš išorinės pusės, ne? O religingi žmonės tyrinėja tą patį dalyką, bet iš vidinės pusės. Iš to, kaip tu gali tai pajaust, patirt per patirtį.
ne per išorės pojūčius, sakys, ausis, nosį, o patirt širdį. Ir dažnai religijos, kur sustoja tame, kad būna jų pradininkas, dažnai tas žmogus, kuris nepradeda tos religijos. Tas žmogus, kuris buvo patyręs. Jis patyrė ir jis pajautė, kad čia nėra ko jaudinti šitam gyvenimui. Apskritai nėra ko parintis, nėra ko pykti, nėra ko nekesti, nėra ko gailėtis. Šitas gyvenimas skirtas man. Ką aš su juo darau, tą aš turiu. Žmogus tokios sąmonės būsenoje yra patyręs susijungimą, darną, harmoniją su pasauliu. Ir jo sąmonė vietoj lokalios sąmonės, taip vadinamos ego sąmonė, sąmonė, kuri yra aš čia, aš ten, aš noriu būti ten, man trūksta to. Visas šitas šūdas dingsta, atsiranda erdvė pajautimui. Pajauti daugiau negu tu. Ten gimsta atjauta, ten gimsta meilė. Ir toks žmonus, tarkim, Jėzus, tarkim, Buda, ten Zaratustra, visokių skirtingose kultūrose savo tokie kaip didvyriai yra. Jie nekūrė religijų. Jie dalinosi mokymais, jie dalinosi žiniom, jie dalinosi praktikom, kurios padeda pasiekti sąmonės būseną. Dievas tai nėra dėdė, kuris viską remia. Dievas tai yra sąmonės būsena, kuri yra aukščiausia, kuri yra šito gyvenimo pagrindas. Nes mes žiūrim į pasaulį aplink save, mes matom intelektą, nes mes nematom chaosą. Kaip sudėlioti atomai šitoj sofai, tai čia intelektas, čia nėra atsitiktinumas. Čia reikia genialaus intelekto, kad sugebėtų tai sudėlioti. Ir tai neina kalba apie mistinį dėdę, kuris skraido dangui ir kuris taip, o aš jį sukūriau, jeigu jūs būsit blogi, aš jūs pasiūsiu į pragarą. Žmonės patys siunčia save į pragarą, jeigu jie nežaidžia pagal taisyklės. Taisyklės, kurio, net ne taisyklės, o dėsnis. Yra dėsniai. Jeigu tu akmuo, tu grimsti į dugną, jeigu tu plunksna, tu gali kilti viršų. Ir yra praktikos ir žinios, kurios tu gali leisti pasirinkti, kur tu nori būti. Ir tos visos dvasinės žinios ir būtent tau patarimai. Kaip tau jaustis geriau? Kaip tau šiame gyvenime susikurti trojų? Kaip tau šiame gyvenime nenupulti pragarą? Nes mes žinom, kas yra pragaras. Pragaras yra, kai tavo organizmas kūrė tokius hormonus, kurie yra toksiški. Iš neapykantos, iš baimės, iš pavydo, iš godumo. Tavo organizmas išskiria į kraujo medžiagas, kurios verčia apsiniaukti akise, kurios verčia tave virpėti iš įtūžio. Kai tu kuri rojų, ir ten viskas kiekvienoje religijoje paaiškinta, kokie veiksmai tau padeda kurti rojų savyje. Rojus tai nėra, kad tu miršti ir tipo kažkur ten bus rojus, kur ten merginas, dideliam krūtim, vynagas ten ir viskas. Ne, rojus kaip tu gyveni. Ar dabar. Taip. Tai realiai, galima pasakyti, kad ir pragas, ir pragaras, ir rojus egzistuoja, bet dabar, taip, kada tu gyveni, taip, kada mes kalbam, taip, dabar egzistuoja, mes gyvenam. Nieko išskyrus dabar neegzistuoja. Apskritai nieko išskyrus dabar neegzistuoja. O kas vyksta toliau? O kur toliau? Va toliau yra, va aš matau. Po mirties. Po mirties? Tai tu pamatysi, kam tu apie tai galvo? Tu susitvarkyk su to, kas dabar yra. Bet daugelis skuba gyventi, nes neskuba gyventi dabar, sakykime, nes žino, kad toliau yra kažkoks kitas gyvenimas ir yra kiti žmonės, kurie skuba gyventi dabar, skuba dabar viską pajusti, skuba dabar viską padaryti, nes po to nieko nėra. Tai vat, jeigu mes, sakykime, žinotumėm, pavyzdžiui, kad iš tikrųjų yra reinkarnacija, kad mes po to sugrįžtam ir atitinkamai geras tu žmogus buvo įdurnus ar ne, tai tu sugrįši arba žmogum, arba ten sugrįši gyvūnų, kurį paims, sakykime, žmogus, kaip buvai, pavyzdžiui, tu, kuris skriaus tave, nemaitins ir taip toliau. Tai o tada būtų lengviau gyventi. Aš manau, kad mums iš vis gan sudėtinga dabartiniam bent jau žmogui gyventi dėl to, kad mes nežinom, kas mes esam, kas bus po to, taip, kas bus po taip, metų, taip, kas bus po mirties. Nežinom, kas buvo prieš 200 metų, arba taip, mes bent jau galvojom, kad ten istorija buvo tokia ir tokia, nes tai yra, taip yra parašyta knygoj, bet kad knyga rašo tik tai nugalėtojai, tai mes apie tai nežinom. Taip. Jeigu buvo pasakyta, kad Hitleris yra blogis, tai yra dėl to galbūt, nes jisai pralaimėjo, nugalėtojai jį parašė taip, kad jisai buvo blogis. Už ką jisai kovojo, niekas nežino. Niekas nežino, jis tik tai yra spėliojami, kodėl jisai, pavyzdžiui, taip nemylėjo žydų ir kaip jisai bandė juos visus išžudyti. Nežino dėl ko. Sakoma, tiesiog neapykantas, sakykime, ir viskas. Apie kitus karžygius, sakykime, didžiosius, mums pasako, kaip jie yra tarsi herojai, ten, sakykime, Aleksandras Makedonietis užkliavo pusę pasaulio. Bet kad jisai išpjaustė ten kažkiek tūkstančių žmonių, mums patikė iš tos iš gerosios tik tai pusės. Taip. Tai mes nežinom nei kas mes esam, nei kas mes būsim po savo gyvenimo, nei kas mes buvom arba mūsų protėviai kas yra buvom. Tai mes gyvenam tokia nežinioj brūkšnelis mele. O tu prieš pusę valandas pasakėjai,
Man įtikink, prašau, kai aš esu tik tai apie materialius dalykus galvoju. Tai vat matai, tu pats galvoji apie tos svarbius dalykus, kas tu esi, identiteto klausimas. Ne tik tai tautos kontekste, o tavo gyvenimo kontekste. Ir kol žmonės nežiūri į save, to jie nieko nemato. Kai žmogus pradeda žiūrėti, jis gali pamatyti. Tu negaligi sakyti, aš nežinau, kas yra po kairę nuo manęs, tipo, būdamas išsimerkęs. Tu turi atsimerkti, pažiūrėti tenai, pažiūrėti tenai, pažiūrėti tenai, pažiūrėti tenai. Labai paprasta. Bet taip įvyko, aš pradėjau žiūrėti aplink save. Tas įvyko dėl to, kad aš pradėjau bendrauti su žmonėm, kurie atsisėdo priešais mane. Tik taip daugiau negu prieš metus aš pradėjau daryti šitos podcastus ir su kiekvienu svečiu aš vis sužinodavau jo asmeninę kažkokią tai nuomonę, kažkokių tai žinių, vienom arba kitokiam temom. Ir aš iš tikrųjų pradėjau žiūrėti aplink save, aš pradėjau klausti savęs netgi tokių tiesų, kurios yra, tipo, nu, sakykime, geležinės, nu, pavyzdžiui, ten. Antrąjį pasaulinį karą laimėjo tas ir anas, arba prieš 200 metų vyko ir toks karas, arba tokie ir tokie įvykiai, taip ir taip ten, sakykime, buvo atrasta Amerika. Aš pradėjau klausti, ar iš tikrųjų tai buvo. Pradėjau nagrinėti, pradėjau klausyti ten, sakykime, kitų podcastų iš užsienio. Ir aš supratau, kad niekas nėra užtikrintas, kas buvo prieš 100 metų, nes tai yra tiesiog parašyta knygoje. Ko aš nematau, nejaučiu, negirdžiu, negaliu paliest, kaip tu išsireiški irgi. Aš negaliu to tikėti 100%. Aš tiesiog patikėjau. Patikėjau, kad tai yra buvo būtent taip, o ne kitaip. Ir taip pat mes tikim, kad bus gerai. Mes gyvensim po 20 metų kaip Vokietijai. Ne, mes nežinom, tai yra neįmanoma. Ir svarbiausia, kad niekas nebaudžia už tai. Sakykime, 2000 metais sako, išrink mane prezidentu ir po 10 metų jūs gyvensit, mes visi gyvensim kaip Vokietija arba kaip Didžioji Britanija. Praeina 10 metų, ai, nu, sorry, tipo. Nu, nepavyko, sorry, nepavyko. Ateina kitas pasako. Ir taip tęsiasi 10 metų. Ir mes vis tikim, mes kaip avinai, kaip avis einam, balsuojam, dar kažką darom. Tai labai paprasta. Dėl to reikia, kad tavo laimė nepriklausytų nuo kitų žmonių. Dėl to aš ir siūlau žiūrėti vidų. Tu aplink apsižiūrėjai, tu pamatysi situaciją. Ir dabar tu gali pažiūrėti, arba tu gali sekti situaciją ir laukti, kol jį pasikeis, ar tu gali tapti tuo kalnu, kuris iškils tarp tos dykumos, ne? Ir žmonės pamatys, vat, kokias aukštumas įmanomas. Vietai to, kad ten slankestis po tarp šaly gatvio, ne? Tu tiesiog, kai tu supranti, kai tu jau pamatėjai, tugi supranti viską, tau nebereikia į tai kreipti dėmesį. Tau reikia kreipti dėmesį į tai, ką tu gali duoti. Nes tie žmonės, kurie pamato ir supranta, tik jie gali duoti. Tie, kurie nepamatė, jie negali duoti, nes jie neturi. Tu turi supratimą, tu turi energiją, tu turi charizmą. Ir tai, ką tu gali duoti žmonėm, perduoti savo matymą. Nes tu pabuvai ten ir tu pamatėjai toli. Ir tu gali žmogui pasakyti, yra dar tai. Ir jeigu tu eisi ten, tu pateksi ten, kur tau bus gera. Nes kiekvienas žmogus turi vietą, kuriam jam bus gera. Vieta, aš kalbu ne apie fizinę, taip, kad ten Marijampolė ar Telšiuose, o vieta, kuris atskleidžia savo galimybes ir realizuoja save taip, kad jis tampa darnus vienumos mechanizmas. Jis suranda savo vietą. Čia irgi ne mistika, kad aš kalbu, kad jų ten apie unity consciousness, ten susitapatini su viskuo, ištirpsti. Ne, tu tiesiog atrandi, kad tu gali būti naudingas ir tau tai gera. Ir tada tu tampi kaip ir mechanizmo, ne, bet ne dėl to, kad tave grūda į tą mechanizmą, o dėl to, kad tu randi, kur tau gera. Va tu gerą fotelį pavargę surandi ir tau gera, ne. Tai vat galima surasti gyvenimo vietą, kur kiekvienas judesys, kurį tu padarai, yra tavo. Kuris jis skatinamas ne baimės kažką prarasti ir netroškimo kažką gauti, o to, kad tu darai iš to, kad tau gera. Tau jau gera, tu jau nieko nebeieškai. Tau gera ir tu darai, nes tai yra tavo. Bet tai yra grinai praktikos reikalas. Taip. Neįmanoma suvokti, nepraktikuojant. Nu, pavyzdžiui, prieš gerus turbūt metus aš dar bandžiau, sakykime taip, kovoti su šešėliais. Ką turiu omeny? Kovoti su kažkokiu tai negatyvu, su kitų žmonių nuomonė. Pavyzdžiui, jeigu mano manimu tai yra visiškai nesąmonė ir iki šiol, tai prieš pusmetį, prieš metus aš dar bandžiau kovoti su tom naujienom, kurios yra ten, sakykime, publikuojamos Delfyje, 15 minučių ir taip toliau. Ta prasme, vien tik tai negatyvios naujienos. Aha. Aš bandžiau žmonėms paaiškinti, neskaitykit, nežiūrėkit, ta prasme, neskaitysit ir nežiūrėsit, mažiau rašys, daugiau rašys apie pozityvą. Bet aš supratau, kad tai yra tiesiog kova su šešėliu ir jos neįmanoma laimėti. Galima kažką pasiūlyti iš savo pusės ir aš pradėjau siūlyti iš savo pusės.
Dalintis pozityvesniais kažkokiais video, bendrauti su kitais žmonėmis, kviesti juos pokalbiams, rodyti apie juos, pasakoti apie juos, kad juos po to sektų, jiems uždavinėtų klausimus ir taip toliau. Tai vat aš bent jau šitą momentui, dabar yra 17 metų ruduo, mano manimu, dabar tai yra teisingas sprendimas. Galbūt super. Po metų aš pasakysiu, koks aš buvau kvailas, reikėjo visiškai kitaip sakyti. Nesakysi, tu bet tai yra praktika. Darai. Tai, ką tu darai, yra dovana Lietuvai. Supranti, tai yra dovana Lietuvai. Gauti prieinamumą prie resurso, kuris duoda informaciją, kuri pakilėja. Ane? Yra informacija, kuri tave smugdo, yra informacija, kuri pakilėja. Ir kai tu vėlgi ragavai informacijos, kuri pakilėja, tu tada ieškai informacijos, kuri pakilėja. Bet kol tu nežinai, kas tai? Tu ieškai to, kas yra. Tu gauni tai, kas yra. Vis tiek tu pažiūri kažkokie ten kriminalus, ane? Kažkoks judėjimas viduje vyksta. Nerimas toks. Arba ne, aš nežinau, kas mane jaučia. Nerimas toks, kad kokio šalyje aš gyvenu, kodėl jisai papjovė savo sugyventinį. Žmogus tada jaučiasi gyvas kažkaip, ane? Bet kai jis suranda kitų būdų jaustis gyvam, jam to nebereikia, jam atkrenta taip. Nes jis turi ką veikti, nes jam jis vertina savo gyvenimą. Vertinti. Bet aš visą susimastau apie tą galę, kurią turi žiniasklaida, televizija. Ir kas būtų, aš norėčiau bent jau mėnesių, kas būtų, jeigu per šitos du kanalus rodytų ir skleistų tik tai pozityvą informaciją, kad nekalbėtų apie tai, kad prisigėrė, papjovė, nu, sumušė. Jo, bet tai čia labai paprasta, nes žiniasklaida ir televizija tai yra praeito amžiaus vaisius, kuris yra užaugęs iš kraujotos dirvos, iš visų karų didžiųjų, kurie vyko, ne? Ir dabar yra naujas amžius ir mes matome, kad žiniasklaida, būtent televizinė, jos ateins pabaiga greit. Ir gyvos yra tikras istorijos. Gyvos tai, kas yra tikra, kur tu gali va dabar užrašai ir iškart žmonės mato gyvai tave. Tai tai yra kas gyva, tai ką tu negali sufalsifikuoti. Tai tu tiesiog įžengiai į terpę, kur tu ją skleisi ir nuo tavęs priklauso, kaip kiti žmonės matys kokį pavyzdį, nes tu galbūt vienas pirmųjų, kuris jau tą daro, kaip ir padaryti žiniasklaidą pozityvę, nes tu skleidi žinę, ane? Tu paėmi, ištrauki žmonių pozityvę žinę ir duodi, kam reikia. Kas nori, tas ima, kas nenori, tegul toliau daro, ką jie darė, gal jam gera, gal jam to reikia patirčiai. Gal tas žmogus, kuris ten ar rūkia, ar perskaitė kriminalą, jis nueis į kažkokią vietą, kuri jam pasikeis gyvenimas. Tai kiekvienas turi savo klystkelius, kol ateina į kelią. Ir kol žmogus ant patirties nepamatys, kad skauda kišt ranką į ugnį, tol jis neišmoks ją naudotis. Tai dėl to tegul žmonės būna savo kelyje. Jų nereikia raginti. Jų nereikia tipo, eik į priekį. O jų reikia stovėti ir kai žmogus sako, o koks sekantis žingsnis, tada sakai, galėtum arba taip, ir dar pasiklausi kažkieno, gal kažkas dar turės gerą tavo patarimą. Ir čia yra vienas veiksmingas būdas. Būdas skatinti žmonės, kol jie to neprašo, neveikia. Čia tas pats, kas, jeigu įsivaizduok, eina tokia žavi mergina, ne, ir tu ją skatini eiti į priekį su mašina, nestumdamas. Tai jai reikia visai kitų paskatų. Ir žmonėm, kurių energetika nėra stipri, stiprus skatinimas nereikalingas. Jam reikia ne to. Kodėl vieni žmonės yra energetiškai ir psichologiškai stiprus, o kiti silpni atvirkščiai? Mes gimstam skirtingi labai. Ar vėlgi ta pati aplinka, kol mes užaugom, ten sakykime, 15-18 metų, kokioje aplinkoje mes užaugom, mus arba pakelia, sakykime, psichologiškai, arba kaip tik nulėdinėjai, kad tu esi toks, ir viskas. Ir jisai po to suaugęs vyras, 25-30 metų, o vidu jisai kaip vaikas, jisai visas su kokie mes gimstam irgi yra aplinka, reikia suprasti, kad netgi kai mes mamos pilve, jau mes formuojamės savo sąmonę, nes mes jau pradedam jausti. Ir kokia informacija ateina, tokia ir yra mūsų resursų dalis. Prašau, informacija pareina, su kuo bendrauja mama, kaip bendrauja mama, ką valgo, sakykime, visą tai turiu minį, ar... Viską, kur atsisėdai, kur buvai, kur užbangavo nuo radio stoties, kur patekai radiacijos zoną, kur buvai Kanarų salose poilsiai ir pasilsėjai, viskas, ta prasme, kas vyksta tavo gyvenime, yra tavo sąmonės, tavo paveldas, ta prasme, tai, kas tu esi, viskas, visas tavo patirtis sudeda visumą tavęs. Ir todėl nuo vaikystės žmogus kūrėsi. Ir ar tai ateina dar iš anksčiau, tai čia mums galės atsakyti arba ateities mokslas, arba praeities išmintis.
Nes praeities išmintis tai vadina reinkarnacija, ne? Taip. O fizika vadina tai, kad niekas nedingsta, kad viskas tik keičiasi, ne? Fizika, žinai, tokį dėsnį, kad tu negali, ta prasme, kad energija dingtų, energija keičia formą, ne? Degini, taip. Atrodo, kad sudeginai, ta prasme, stalą ir jis dingo, bet jis pavirto šilumą, o šiluma persidavė į kitas vietas. Ir viskas taip kinta. Ir dėl to palaipsniui mokslas priims reinkarnacijos visą tą teoriją. Nes tai yra tas pats. Tai yra kaip keičiasi tavo forma. Nes tu esi energija, tavo sąmonė yra energijos kaupiklis. Tavo kūnas yra energija, tavo emocijos energija, tavo visas gyvenimo tikslas yra energija. Ir jis negali niekur dingti. Jis pakeis formą. Ar tu tapsi, ar tu pakeisi formą į akmenį? Priklausys nuo to, ar tavo energija buvo ant tiek tanki, kad tu pavirtai akmenį jau būdamas gyvas. O ar tau išsilaisvinsi ir būsi dar šviesesnis, priklausys nuo kokio dažnio tu save padarei. Tavo mąstymas gali būti skirtingų dažnių. Negatyvios emocijos labai žemas dažnis, pozityvios aukštas. Tavo emocijos gali būti labai žemo dažnio, gali būti aukšto ir tada tau gera. Ir nuo to priklauso viskas. Asmeniškai pats tomai, kada nors smarkiai susinervini, būna, kad... Būna. Būna. Nes, nes tai būna. Nes, žiūrėk, kuo dirgiklis yra stipresnis už tave, tuo labiau lengviau po jo pakliūti. Ir visą laiką būna, žmogus auga, auga, auga. Ir kai jis užauga tiek, tada šitas dirgiklis... Va, žinai, plėti savo akiratį ir atrodo, aha, pas mane namie jau švara. Nes tu, vat, matai šitą kambarį, jau švara. Pažiūri ten, blamba, dar sandėliuko nesutvarkiau, ne? Ir tada tu susinervinęs, nu kaip ir ten skirtingos emocijos gali būti arba susinervinęs, arba baimė, kad pamatė, kad ten lavonas iš vis guli kažkoks, o tu visą gyvenimą apie tai negalvoji, bandėjai pamiršti šitą įvykį, ištrinti ir savo gyvenimą. Ir tada, kai tu vat, supranti, kas yra tavo namai, tavo būtent sąmoniai, tavo viduj, tu atrandi visas patalpas ir pas tave atsiranda galimybės. Tu atrandi, kad tu ir sportininkas, tu gali būti ir muzikantas, tu ir mokslininkas, tu ir verslininkas, nes tu tai turi savyje. Bet kol tu nežiūri į save, tu darai tik tai, ką tu jau moki. Tai, ką tu jau bandėjai, arba tai, ką tau pasakė tėvai, arba tai, ką pasakė draugai. Daryk taip, bus gerai. Gerai, draugas žino, sako, reiškia žino, ne? Bet žiūrėdamas į save viduj, tu valaisi tos compartment, tokios kaip ir atskirus patalpas savo viduje ir plečiasi tavo suvokimas apie save ir apie visą esantį gyvenimą. Ir tam nebus pabaigos. Tai tu nori pasakyti, kad kiekvienas gali būti iki kažkokio tai lygio muzikantų, rašytojų, dailininkų. Taip. Bet ne kiekvienam to reikia. Žiūrėk, yra žmogus, kuris bus laimingas šiame gyvenime kažką vieną darydamas ir jeigu jis užsifantazuos, kad jam būtinai reikia viską mokėti, tai jisai praras dalyką mokindamas, praras laiką mokindamasis ir nesimėgaudamas to, kas jam gera. Tiesiog, jeigu tau gera, tu šiandien muzikantas. Bet jeigu tau negera būti šiandien muzikantu, tu būk statybininku šiandien. Galbūt iš tikrųjų būsi laimingas. Jo, nes labai reikia paprastam, nereikia kopijuoti kitų sėkmės istorijų. Sėkmės istorijoje nesikartoja. Galima tiesiog pasižiūrėti kaip pavyzdį ir pritaikyti kitoj sferoje arba pagal save bent jau kažkiek. Pavyzdžiui, mane motyvuoja, kaip aš pasiklausiau apie tą patį Iloną Maską. Nu, tiesiog žmogus ištarsi iš kito pasaulio. Bet tai nereiškia, kad aš bandysiu kurti raketas, automobilius, dar kažką. Jo. Bet aš tiesiog suprantu, kad kai kada, ai, nutingi arba dar kažko. Bet po to pagalvoju, tikrai, tas bičias tiek padarė ten iki 40 kažkelių metų, tikrai, nu, okei, okay, einu dar padarės. Užbaigi ir galvoju. Yes! Labai gerai. Tai dėl to ir aš ir kalbėjau apie tai, kad kiekvienas žmogus kažką spinduliuoja. Ir kai tu domiesi žmonėm, kurie jau yra pasiekę, tu prisijungi prie jų energijos šaltinio. Ta prasme, yra rozetė, kur ten iš batareikus tokios AA, ne, energija, kur tu gali belenkur susirasti tokį batareiką, ne? Taip. O yra kažkoks super power plant, ten ekologiškas jėgainė. Energijos jėgainė, ne? Tu ten pasijungi, tau viską įjungi iš karto, tu turi jėgų. Dėl to ir verta. Ir tarkim, irgi jogai vadina tai sangha. Sangha tai yra tavo bendraminčių kompanija.
Tai yra žmonės, kurie juda tą pačią linkmę, kurie tau nesako, kaip man buvo šiandien blogai, oi, pažiūrėjo, ko tie ten daro taip, taigi nesąmonė, kas dedasi Lietuvėlė, ne? Jie gyvena tam sluoksnį, kur tas virpesys, kuris yra nemalonus, ir tam, kad jiem atsilaisint nuo to virpesio, jie bando į tau atiduoti per savo šitą vat, mekenimę, ne? O tu ką gali daryti, tu gali sėdėti ir bus spinduliuoti savo jėgą. Ir tavo jėga bus stipresnė. Bet jeigu tu bandysi nusileisti iki jų jausmo, tu gausi tą irzulį savo. O jeigu tu sėdėsi, ne, ir suprasi, kad žmogui bloga, kad žmogus kenčia, ir vis tiek ieškosi, kaip jam padėti. Būtent ne tai, kad aš tau dabar padėsiu, dabar daryk, kaip aš sakau. Bet būtent netgi tu gali jam vat arbatos duoti su meilė. Ir tu į tą savo veiksmą įdedi visą savo užtaisą, ne, visą savo energiją. Ir ta arba ta, irgi fizikos dėsnis, ji turi tam tikrą savo dažnį. Ir tu, kaip įrašai kompaktą informaciją, tu gali vandenį įrašyti tam tikrų dažnių. Ir žmogus išgeria ir jam gera. Mesgi žinom, kad būna virėjai, ne, tą patį receptą paima vienas žmogus ir tą patį receptą paima kitas. Tuos pačius ingredientus taip pat supjausta. Ir pagamina, pas vieną gaunasi kažkaip kartoka ir kažkaip beskonio, o pas kitą gaunasi pavalgyk su pasitenkinimu. Tai čia priklauso nuo to, kokia vidinė būsena žmogaus. Jeigu vidinė būsena yra švari, pakrauta pozityviam bangom, tai viską, ką jis darys, bus pakrauta pozityviam bangom. Ir dėl to su tai žmonėm, kurie yra tam tokiam nuopoliai šiuo metu, nereikia jų nurašyti, kad va dabar tu nuopoliai ir paskutinis 10 metų buvai nuopoliai, dėl to aš su tim nebendrausiu. O tiesiog pažiūrėti, kokios jam žinutės trūksta, kad jis ant jos galėtų pakilėti. Kita žinutė dar aukščiau, kita žinutė dar aukščiau. Ir labai su compassion, atjauta. Atjauta. Jo, su atjauta tiesiog, nuolatinis gyvenimas, su atjauta. Nes žmonės, kurie kenčia, ant jų negalima pykti, jais negalima nusivilti, ant jų negalima rėkti, nes jie kenčia jau. Tie žmonės, kuriem tiek reikia pinigų, kad jie išžudo gyvūnus ir sugriauna kalnus ir išspragina vandenynus, ant jų negalima pykti, jie labiausiai kenčiantys žmonės pasaulyje. Tiem, kuriam reikia daugiausiai, jiem reikia daugiausiai, nes jie turi mažiausiai. Jie mažiausiai turi. Reikia tai suprasti. Jie labiausiai nuskriausti. Jos gali pagydyti tik begalinę meilę. Besąlygišką. Kur ne tai, kad aš tave myliu, nes mes turėsim vaikų. Mhm. O kur tu myli, nes iš tavęs jau eina. Nes tu jau ant tiek prisipildi savo vidų energiją, kad ten nebetalpa. Dėl to tu nori atiduoti, kad tu galėtum tęsti srautą, kad būtum gyvas, tai yra judėjimas, tai yra gyvenimas, tai yra gyvybė. Aš žinok, dėl tos pagalbos kitiems, jeigu galim taip išsireikšti, paskutinį pusmetį turbūt praktikuoju šiek tiek kitą būdą. Dar prieš tai aš pasakodau, sakydavau, pavyzdžiui, tu rūkai ten, kažkas rūko ir aš pasakau, oi, tai yra labai blogai, tai kenkia tam, trečiam, ketvirtam, penktam. O po to aš pastebėjau, kad jie dažniausiai nesiklauso, nes tai yra tarsi toksai puolimas iš mano pusės. Ja. O aš pradėjau uždavinėti jiems tiesiog paprastos klausimus. Ir čia bet kokia tema ten sakėjim. Oi, vėl tas šiandien vėl po to darbo atėjau, kaip aš jau nemėsiu. Ir aš nepasakau, kodėl, kaip tu galėjau. O aš paklausiau, o kodėl, o koks darbas būtų tau geresnis. Ir būna tokį užkabinį. Ir matai pagal žmogų, kad jis sėdi ir jis nežino atsakymą. Kodėl tu rūkai, tau patinka rūkyti? Nu ne, nepatinka. O kodėl tiesi? Tu negali atsisakyti, prasme, tu esi priklausus, ne kažkokiu tai šiaudelė, kuris kenkia tavo organizmui. Viskas, ir nežino. Ir labai dažnai palieku. Arba, sakykime, man tiesiog parašo žinutę, aš tokius klausimus užduodu, ir tarsi palieku. Praeina savaitę, dvi, trys, parašo tam pat dviem mėnesių. Žinai ką? Dvi dienas mašiau, galvojau, ar tikrai kažkoks šiaudelis mane tipo gali suvaldyti. Pinigus atima, sveikatą atima, smirda iš burnos. Tam mėnesį nebirukau. O. Čianais yra kažkas kita. Bet jeigu bandyčiau iš karto atakuoti, ten kvailys, priklausomas, ten silpnas žmogus, ten silpnus žmogus nebūs priklausomas nuo ten alkoholio ar cigaretės. Nepavyks. Nu, aš praktiškai jau sakau, nepavyko. Man dabar labiau pavyksta, kai klausimas, o kodėl tu taip darai? Būna, sulaukiu kokių nors negatyvių, žinai, komentarų. Buvo daug etapų. Blokavau. Bandžiau veltis į diskusijas. Bandžiau pyktis. Belenką bandžiau daryti. Dabar visiškai nereaguoju. Dar prieš keletą mėnesių bandžiau kitaip. Paklausiu, kodėl. Nu, pavyzdžiui, ten parašo, oi, Zizas, tu visiškai idiotas, ką tu pezi. Aš paklausiu, kodėl pyksti, pavyzdžiui? Nu, Vytautai, o kodėl pyksti? Arba netrašo, arba, tipo, nu, nes mano nuomonė yra kitokia. Mm.
tai argi kitos nuomonės turėjimas, tai reiškia, kad aš esu kvailys ir viskas. Nu, ne. Tai buvo įvarai į tokius pastus žmonės, į tokį aklygat, kur žmonės tiesiog nesupranta, blemba, tikrai, o kodėl aš pykstu? Kodėl aš pykstu, kad, pavyzdžiui, kažkas prastai sudainavo. Ir prieš dvi savaitės, man atrodo, dariau postą vieną. Vienas bičias, YouTube blogeris, ir jisai pradėjo, nu, parašė, sakykime, dainą, nu, jisai sudainavo. Mano manimu, prasta daina. Mano manimu. Ir komentaruose ten prasidėjo belekas absoliučiai. Lopas, lochas, daugiau nebekurk. Nu ir prasidėjo žaidinėjimai įvairius. Mm. Ir aš padariau postą ir paklausiau, davai normaliai dabar tik tai. Atsakyk man į klausimą, kodėl reikėtų jam rašyti negatyvų komentarą ir kodėl reikėtų dalintis šito video ir rašyti, pasižiūrėkit, koks idiotas. Jisai niekam nekenkė? Niekam nekenkė. Kažką sukūrė, nu sukūrė, prastai sukūrė, nu taip sukūrė. Bet kas jums iš to, kad jūs parašysite tą negatyvų komentarą, kad fu, daugiau nebekurk, visiškai tu idiotas. Nu, tai tu supranti, jeigu nerašysi, mes visokiausio atlikėjo atsiras. Tai sakau, jūs rašydami, klausydami, jūs jiems, jam dar daugiau peržiūrų duodat ir jis supranta, kad blemba, 100 000 mano tas idiotiškas klipas surinko, dar kursi. Susimastė irgi turbūt žmonės, nu blemba. Galbūt vienas iš 100, jeigu suprato, kad iš tikrųjų reikėtų tiesiog nežiūrėti arba pasižiūrės 2 minutes iš 5, supras, ne mano, išjungti ir viskas. Galbūt toks geriausias būtų variantas. Jo, jo. Dėl to reikia visą laiką save stebėti. Nes kai tu supranti, kad tu darai ne tai, kas tau neša gėrį, arba neša gėrį tavo aplinkinim, arba tavo brangiesiam, arba bendrai paėmus pasaulį, tiesiog to nedaryti. Ir tie žmonės, kurie pamato kažkokį tokį neigiamą, nu ne tai, kad neigiamą klipą, o klipą, kuris jam nepatinka, jeigu jie dar gaišta papildomą minutę rašyti šitą komentarą, tai jie tiesiog nevertina savo gyvenimą. Ar už tai negalima pykti. Jie tiesiog nevertina savo. Jie tiesiog nepastebi, kad čia vat jų gyvenimas yra kažkur ten, platybės, jie dar nesugrįžo į save. Jiem dar skauda sugrįžti į save. Nes vidiniai kompleksai, baimas būti savimi, pastovus spaudimas pritapti, visa tai neleidžia žmogui būti savimi. Nes jeigu tu turi, nu, ta prasme, tu gali pabandyti netgi ant savęs. Jeigu tu būtum toksai su... izoliacija suviniotas, ir sėdėtum, o toksai. Ir tu jauti, kad tu nori įkvėpti ir išsiskleisti, vat koks tu esi, su tavo rankom, su tavo krūtinė, ne, toksai atsisėsti. Bet tu izoliacija suviniotas, nes ten pastoviai kažkas vinioja, kas nori tave tokio dailės formas palaikyti. Tai po kiek laiko tau negera jau šitai pozicijai? Tu taip. Sėdi valandą, nu gerai, valandą dar galiu ten pabūt kažką, bet po to tau negera. O žmonės taip sėdi 30 metų, 50 metų, kai kurie visą gyvenimą sėdėjo. Ir dėl to, ką galima padaryti, negalima pasakyti, kad tu vat, neteisingai darai. Nes žmogui taip skauda taip sėdėti. Dėl to savo negalėjimo išsiskleisti, jisai kenčia, jisai keikia tos, kurie skleidžiasi. Ir galbūt tas žmogus, kuris 2 metų taip sėdėjo, ne, ir pirmą kartą, kai jis bandys pakelti šitą, jis negalės, ne, nes jis 2 metų taip sėdėjo. Ir taip gimsta sklypas, kuris nesuper įkvepantis, ne. Bet tai čia jo pirmas bandymas pakelti šitą dalyką, ta prasme. Tai dėl to keikti ant to, kad jis pagaliau bent jau išsilaisvino iš tos slipnios juostos, ne. Tai tie žmonės neišsilaisvino, jie sako tam daigui, kuris pražemė, a, ką tu darai, tu čia išdygai, tu toks mažas, negražus, ten pažiūrėk, ten ir vilkai laksto, ir ažalai augo, tu toks mažas daigelis, ką čia darai, nesąmonė, ne? Nes jie patys dar negali, nes jie patys nerado savyje tos jėgos, kurį jos užaugintų. Bet tas žmogus po 5 metų, jis gali būti to atlikėjęs ir jie sakys, va, tu toks geras, aš varom kartu. Aš taip pat pirmo klipo tavęs. Jo. Tie patys žmonės taip sakys, nes... Tie žmonės, kurie negali pajudėti ir negali džiaugtis, jie priklausomi nuo išorinių dekoracijų. Tarkim, aš ateičiau dabar apsirengęs kaip bomžas, ne, kalbėčiau tos pačius dalykus, tai tu visai kitaip į mane reaguotum. Jeigu būčiau, nu, aš galbūt jau nebe, tu gal jau ne, bet 9% žmonių tikrai nereaguotų visai tai, ką aš kalbu. Ir dėl to ateina laikas. Aš pastebėjau, žinok, ir kitą variantą, kai tu pasakai, kad iš pradžių labai prastai kažką daro, po to, wow, išsikeli ir visi palaiko, o, maladės, tai būna atvirkštinis variantas. Kada tu, kaip visi, pavyzdžiui, pradedi rodyti, kaip tau sunku, kaip tu pradedi tai sportuoti, arba kai esi nutukęs ir pradedi tik tai maitintis, vykai, kaip tau sunku ten užlipti į 7 aukštą ir visi tave palaiko, nes jie tokie kaip patys, kaip tu, tipo, a, maladės, varyk, bet tu
tiesi tą savo darbą, progresuoji, darai, pastangas dedi, tu iškyliai į viršų, bet natūraliai, sakykime, be arogancijos, bet dar kažko ir po to pasako, fu, tu pasikeitė, tu jau nebe toks kaip mes, taip, a, pasikėlės, tenais, jau žiūrėk, sixpack'as matosi. Vat yra ir tokių variantų iš tikrųjų. Tai darbas su emocijom. Vat ko pas mus dar trūksta Lietuvoje, tai emocinio intelekto supratimo, ką tu jauti ir kaip padaryti, kad tu jaustum tai, kas yra norima, tai, kas yra pageidautina. Ir tie žmonės, pas kuriuos dar yra pavydo, reakcijos, nepasitikėjimas savimi reakcijos, godumo reakcijos, tai dėl to tos emocijos per juos žaidžia. Ne jie patys, o ta emocija per juos veikia. Tai dėl to jie taip ir sireaguoja. Bet tie žmonės, kurie neturi to emociją, kurie turi pilnatvės emociją, tai jie turi palaikymą, nes jie mato, kad kuo mūsų daugiau laimingesnių bus, to mums geriau visiems. To mums visiems geriau. To saugiau bus, to geresnė bus ekonominė padėtis, nes kiekvienas žmogus dirbs efektyviai. Nereikės netgi tiek daug žmonių, kurie augina. Augins augalus tik tie, kurie tikrai nori. Nes yra žmonių, kurie mėgsta dirbti su žemė, taip. Kurie mėgsta sodinti, kurie dievina matyti, kaip pomidoras sirpsta, ta prasme. Yra žmonių ir tegul jie daro, ką jie myli. O yra žmonių, kurie mėgsta kirpti ir jie sapnuoja, kaip jie naują šukuoseną sugalvoja. Ta prasme, čia yra super gražu daryti, kas eina iš tavęs. Ir dėl to reikia skirti laiko, suprasti, kas eina iš tavęs. Kas buvo prikišta, o kas buvo nuo tavo gimimo tavyje. Kas nori užaugti tavyje, sėklos, kurios jau buvo pasadintos, kai tu gimėjai. Kiek jau tomai metai? 29. Kaip bet už 3, 2, 2, kelintą šiandieną? 30. A, gerai, už 19 dienų man bus 30. Man irgi 29, bet mes sekėčiais metais 30. Aš jau sakau, nu aš taip gerai prasme nurašau savo kartą ir visų mano bendraminių. Tai reiškia, ir tavo kartą aš nurašau tą prasme, kad dabar mes gyvenam, grįžtam prie pat pradžios podcast'o. Kur tu nurašai mus? Papasakosi. Nurašau tą prasme, kad mes gyvenam dabar tokiam pasaulyje, kuris yra ant ribos. Aš manau, kad jeigu ne mūsų vaikai, bet aš labai tikiuosi, kad mano vaikai bus ta karta, kada, sakykime, viskas gerai linkme pakryps, arba dar jų vaikai. Ir aš kodėl, pavyzdžiui, tai darau? Kodėl aš darau tokius nepopuliarius kol kas video? Kodėl jie yra ilgesni? Kodėl kalbam apie kai kurias uždraustas temas arba apie tas temas, tom temom, kuriom nėra kalbama mokykloje? Kodėl kalbam apie nepatogius dalykus? Kodėl kalbam apie dvasiškumą, sąmoningumą, apie emocijas, kaip jas valdyti? Nes aš bijau už savo vaikus, kad jie gyvens tokiam pačiam, sakykime, pasauliu kaip mes, kuris progresuoja, bet šiek tiek blogesnė prasme. Daugiau medžio netenkam, daugiau ten, sakykime, mėsos valgom nereikalingos. Daugiau skerdžiam lapes ir visus kitus gyvūnus, kad atsivurtų netgi ant mano pagalbos. Bet aš labai noriu, kad pasikeistų. Tai, tu ką sakai, tai yra tobula. Ta prasme, tas noras yra labai sveikintinas reikalas. Kitas dalykas, kurį galėčiau pridėti, tai kad mes jau judam geresnė prasme. Ir žmonės jau 100 metų prieš judėjo geresnė prasme. Nes mes tiesiog neturim atskaitos taško, o kas buvo tada, mes nesuprantam konteksto, ką išgyveno mūsų seneliai. Ir dėl to mums atrodo, kad dabar mes gyvenam blogam pasaulyje. Taip, 70 metų, pavyzdžiui, be karo, didžiojo, sakykime, tipo jau progresas. Palyginus tai, kas buvo prieš 100 metų, tai mes super išsivystę. Nes žmonės gyveno daug ligų, daug problemų, daug maisto problemų, daug darbo problemų. Ir mes nepastebim, ant kiek mes viską dabar turim. Ant kiek mes viską turim. Ta prasme, viską. Žmonės galvoja, kada aš būsiu sėkmingas, kada aš turtingas, kada pas nebus gausos sąmonė, finansinė tekmė. Jie nepastebi, kad jie jau gyvena beribiai gausoj. Kad jie viską turi. Jie turi belia kiek drabužių, jie turi mašiną, jie turi namus, jie turi visus technikos kažkokius įrenginius, kad būt bent kuriam pasaulio taške, kada jie nori. Ir jie dar nori gausos. Jie nesupranta, kad jie gausai gyvena ir tas haliucinacija, gliukas, kad jie dar kažko trūksta, jiems suteikia kančią. Nes jeigu jie atsibūstų ir pamatytų, kad palemba, aš jau 10 metų, tarkim, gyvenu gausoj, kad aš turiu kompiuterį, aš turiu telefoną, aš galiu paimti čia, sėdžiu į Kauną paskambinti. O anksčiau, prieš pen metų, reikėtų ten važiuoti kažkiek valandų. Arba ant laidinį telefoną reikėjo turėti susirinti. Jo. Tai, ta prasme, šitą reikia suprasti, kad labai gera.
Ir labai gera. Karai buvo, nusikaltimai anksčiau buvo, jie dabar yra, mes juos dabar dažniau matom, nes mainstreaminė medija mums daugiau tai rodo. Ir tiesiog kreipk dėmesį į tai, kas tave papildo. Dėmesio kontroliavimas. Savo dėmesys. Žinai, dėmesys tai yra, kur teka tavo energija. Ir iš kur tu gauni energiją. Dėmesys tai yra lyg vamzdis, kuris jungia tave su pasauliu. Tu gali turėti savo kažkokį šaltinį, ne, kažkokį šulinį. Ir gali turėti vamzdį prie pelkės, ne? O gali turėti vamzdį prie šaltinio, kuris iš kalnų atneša tyrą vandenį. Ir tai yra tavo dėmesys. Kur tu kreipi dėmesį? Tu žiūrėk, dabar žiūri man į akis ir tu matai mane, matai man į vidų, bet tu gali nukreipti dėmesį ir į gėlę, ne? Tu gauni tada gėlės kažkokią informaciją. Tu žiūri į mane, tu matai kitokią informaciją, tu matai gilesnį informaciją, kuri kalba su tavim. Ir tai yra su mūsų dėmesiu. Jeigu mes kreipiam dėmesį į negatyvą, mes mainus darom su negatyvu. Mes negatyvui darom savo dėmesį, savo energiją, jis mums duoda savo negatyvą. Neapsimoka. Ekonomiškai, šneka, neapsimoka. Net lysti ten neapsimoka. Daug labiau apsimoka užsiimti savo reikalais. Ir tai nėra egoizmas. Tai yra didvyrių darbas. Dirbti su savo demonais. Dirbti su savo negatyvu. Užteks keisti kitus žmonės. Užteks tiesiog padaryti, kad pas tave neliktų negatyvo. Ir tu būsi ta radijo stotis, kuri spinduliuoja energiją, kuri tinka visiems. Nes šaltinio vandenį visi gali gerti. Ir gyvūnai gali gerti, ir galima gėlės laistyti, ir žmonės gali gerti, ne? Ten kažkokia Coca-Cola, jau tik tai žmonės gali gerti, ne? Tai dėl to labai svarbu susiderinti viduj ir automatiškai viskas aplink keistis. Nu, žinok, beveik man pavyksta, sakykime, dabar jau nebepykti bet kokiom sudėtingesnėm situacijom, pavyzdžiui, kažkur, jeigu aš skubu ir keli, pavyzdžiui, kamštis arba kažkas netisiklingai važiuoja, dar prieš 2 metus sakyčiau ir ten kločiau belė kaip žmogu, dabar jau to nebedarau. Ir labai dabar stengiuosi irgi, kaip tu pasakėjai, stebėti savo emocijas. Pykstu nuo kažko, pala, kodėl pykstu ir taip jau. Ir atrodo, kad pavyksta, liktis viskas yra ok, jau nebekreipiu dėmesio, kas ten rodoma televizijoje, nes nežiūri. Neskaitau Delfio 15 minučių, nes žinau, kad ten jis vien negatyvas, neparašys niekada ten, arba beveik niekada neparašys, kad lietuviai sukūrė ten, nežinau, Deeper, arba ten Oberlo, dar kažką. Dar žinosi, parašo, o, pardavė lietuviai ten kompaniją už Kemlen baksų. Bet po to užėjai netrodo į Facebooką, tiesiog pasižiūrėti, ką draugai papostino, arba į savo puslapį užėjau ir ten matau, pavyzdžiui, Facebook'e užtagink šūdo gabalą ir ten 100 000 tagų komentarų. Wow. Ir tu parašai užtagink, pavyzdžiui, žmogus, kuriam reikia pasižiūrėti, pavyzdžiui, šitą podcastą. 2 tagai. Mm. O šūdo gabalą piso šit, tegė piso šit. Belie kiek komentarų. Na, labai ir galvoji, sustokit, aš noriu išlipti, ta prasme, nu kur man išėjti? Yra kita planeta, kur to nėra. Labai, aš noriu atsiribuoti. Yra, tu kuri savo šitą planetą kiekvieną dieną. Aš tai kaip darau? Kartais pasižiūriu irgi juostą savo Facebook'e ir aš matau, kai žmogus kelis kartus postina informaciją, kuri nesiliečia su mano gyvenimu, ta prasme. Tai aš tiesiog unfriend, ta prasme, aš nevičiau skausmo, kad virtualų kažkokį Facebook'e konfiguraciją pakeičiau. Mano santykis su pasauliu dėl to nesikeičia, bet užtat inputas informacijos gaunasi grynas, gaunasi ta informacija, kuri man reikalinga, aš nenoriu gaišti laiko informacijai, kuri ne tai, kad mane smūgdo, manęs jis nesmūgdo, manęs jo nebeveikia tas, vat, ta prasme, bet tiesiog mani nereikalinga. Pas mane yra gyvenimo laikas ir aš noriu iš jo pasidaryti, kad būtų gera man ir kitiem. Ir kam man gaišti laiką informacijai, kuri tiesiog, ta prasme, tiesiog tiem žmonėm, kurie dar negali žiūrėti į vidų, nes ten skauda. Jiem gali būti nuobodu, jiem gali kažką prasiblaskyti. Galim trumpam sustoti. Jo. Klausyk, Tomai, užbaigiant turbūt labai noriu dar kažko, žinai, paskutinės minutės, kaip užbaigiu kažkokį tai video, dažniausiai tas ir po to tokia nuosėda tarsi ir lieka žmogui. Praktiškai noriu kažko duoti. Nepasakysiu, ką sako kiti, ką rekomenduoja kiti, pasakyk, prašau, kažką praktiško. Žmogus jau dabar supranta, kad jisai neprisitaiko pasaulyje, tarp jisai kitas. Bet dar jisai negali surasti kažkokių tai bendraminčių, sakykime, arba tokių žmonių, su kuriais galima būtų pasikalbėti tokiom įdomiom temom. Kažkaip bandyti jau kapsyti savo viduj. Praktiškai vienas arba keli žingsniai, ką pradėti daryti jau dabar? Susidraugauti su savim.
Kaip? Stebėti savo mintis ir jeigu turi neigiamų minčių, kurios tau nepadeda jaustis gerai, pakeisti jas teigiamom. Pastebi, kad aha, aš nekenčiu šitą darbą. Pastebi? Pastebėjau. Aha, reakcija kūne buvo. Taip. Pastebėjai, pabandai, aš myliu savo darbą. Savo tiesiog pasakai, aš myliu savo darbą. Man patinka šita pamoka. Aš, jeigu, o jeigu apgaudinėjimas, tikrai nemėgstu darbą. Jeigu apgaudinėjai, tai nedarai tai, ko to nereikia daryti. Tada tu išeini iš savo darbą. Bet nesekančią dieną. Susirandi alternatyvą. Ne. Sekančią dieną. Kaip tau reikia? Kaip tu jauti, kad tau bus geriausia? Nes reikia drąsiam būti. Be drąsos nieko nesigausi. Ten diskomfortas, žiaurus. Jo, be darbo. Drąsa tipo. Turi būti, ta prasme, pas žmogų turi būti drąsa. Jeigu ypač kalbam apie vyrus, be drąsos nieko nebus. Be drąsos gimsta manipuliacijos žmonėm, apgaudinėjimai, visokios varkės, kaip čia vadinasi. Drąsa turi būti. Už savo gyvenimo atsakomybę ir turi būti pasitikėjimas savo gyvenimą. Pasitikėjimas pasauliu. Tai gali keistai atrodyti, nes dažnai žmonės, kol yra silpnos energetinės būklės, jiems atrodo, kad pasaulyje yra priešai, ne? Taip. Bet kai žmogus sustiprėja, jis ir atgauna ryšį su gamta, jis mato, kad jis palaikomas. Nes būtų keista galvot, kad vieta, kur tu gyveni, yra priešiška. Mes gaunam vandenį, mes gaunam orą, mes gaunam šviesą, mes gaunam maistą, kurį užaugina žemė. Viskas yra tam, kad pasirūpinti mumis. Ko trūksta yra drąsos. Drąsos pasitikėjimo, kad mes turim viską, ką reikia. Ir kai turi tai, tu gali daryti tai, ką tu turi daryti. Tu gali kurti vertę kitiem žmonėm, gali kurti vertę savo ir gali gyventi su džiaugsmu, su švitėjimu. Paskutinis klausimas. Kažkokią tai knygą gali rekomenduoti arba tau pačiam iš savo patirties, kuri ten bent jau kažkiek pakeitė tavo mąstymą arba galbūt iš viso apvertė, sakykime, viską aplink aukštyn kojom. Nes knyga gan lengva, sakykime, nusipirti ar atsisiųsti ir galbūt jau dabar galima paimti ir tiesiog pradėti skaityti ir kad užkabintų. Na, aš tik tokias knygas ir skaitau. Kitų neapsimoka tiesiog. Dvi, trys bent. Gerai. Viena yra Peaceful Warrior. Tai yra netgi filmas toksai apie gimnastikos tokį atletą, kuris susilaužė koją ar kažką tokio, bet po to pas jį atsirado mokytas, kuris padėjo jam atrasti savyje jėgų, pasiekti daug daugiau, negu jis netgi tikėjo, kad gali. Tai čia Way of Peaceful Warrior, ar tiesiog Peaceful Warrior, aš tiksliai nepamenu, bet superinė knyga, labai lengvai skaitusi, nelabai ilgai reikia skaityti ir atstato į galvą visokius dalykus. Kaip tik bazinė tokia. Jo, po to... O, jeigu jau žmonės yra skaitę įvairios literatūros ir jeigu jiem žino daug žodžių, nes matai, ne visi žmonės, kai kuriem reikia lengvo tokia, kur suprantami žodžiai, o kai kuriem reikia tokių jau gerų konstrukcijų, ne? Nes tarkim, vienas žodis ten medžiaga, tai prieinama žmogui, o ten taip. Fermentas, jau žmogus nelabai supranta, kas tas fermentas, ne? Tai yra Eckhart Tolle, naujoji žemė, New Earth. Tai ten jau tokia koncentracija, kaip gyventi laimingą gyvenimą, kaip būti čia ir dabar, suprasti, kas tu esi, suprasti savo pašaukimą ir pritaikyti viską savo gyvenimą. Po to trečia knyga Surrender Experiment. Tai yra eksperimentas, kurį žmogus savo padarė. Amerikoje jisai nusprendė priimti tai, ką jam gyvenimas siūlo. Maždaug surrender, okay, I will do it. Ir jisai norėjo medituoti miške, tik tai jis toks hippis buvo. Jis norėjo medituoti miške ir nenorėjo su nieko iš vis bendrauti. Jam taip gera buvo medituoti, tai yra žiūrėti į vidų, kad jisai tiesiog nebenorėjo jokių išorinių santykių, nes jis atrado šaltinį laimės. Bet pas jį ateidavo į gyvenimą įvairių žmonės, kurie sako, davai čia padarom tą, davai čia padarom tą, jis gerai, nupriėmiau šitą surrender, tai darysiu. Ir jisai pasiliko būdamas multibilionierium, ta prasme, multimilijardierium, nes jam taip gyvenimas padėjo išsivystyti, jis išmoko programuoti, sukūrė firmą, kuri kūrė medicininiam laboratorijom įvairią programinę įrangą. Ir jisai tapo tokių turtingų ir jis pasakojo toj knygoj savo istoriją, kaip atsitiko nuo to, kad jis pirmą kartą pastebėjo savo mintis, kurios kartai sakydavo, žinai, mintis komentuoja dalykus. Taip. O gražus telikas, mintis. Tai čia yra toksai kaip sniegas televizoriai.
Čia yra, ta prasme, nieko nereiškintus. Tu ir taip matai, kad taip televizorius. Kam tau galvoji kartot, kad, o, čia televizorius, ne? Tai vat jis pradėjo kalbėti apie tai, kad jis pirmą kartą pastebėjo, kad jis galvoji kalba su savim. A ne? Ir nuo to jo visą kelią, kur jisai praėjo, kur jisai sukūrė bendruomenę, įsigijo begalybę žemės, kur atėjo gyventi daug žmonių, kur jisai sukūrė tą įmonę, kur keli šimtai žmonių pas jį pradėjo dirbti. Ir vat parodė būtent nuo to, kai jis pradėjo valytis tos komentatorius, ne, kad atsilaisvint vietą tiesioginiam matymui. Kol yra komentatorius, tu lyg ir bendrauji su savo gyvenimu per tarpininką. Tu komentuoji, man nepavyks, nes aš tas ir tas. Susikūri savo istoriją, kuri nieko bendro su realybė neturi. Ane? Ir tada, kai tu pašalini komentatorių, atsiranda galimybė drąsai pasireikšti. Nes drąsa drąsi, jai nereikia kažkur bandyti įsikišti, ne? Kol yra komentatorius, drąsai nieko ten nereikia. Taip. Drąsas pati liūtė, ta prasme, jai gerai ir taip. Kai tu atlaisvini, tada jį iškyla. O, dabar man užtenka vietos, ne? Kol yra baimė, drąsa ten neina. Kai nėra baimės, pasirodo drąsa. Drąsa tai pasitikėjimas. Ačiū tau, Tomai, už kiek čia, pusantros, dvi valandos. Aš visai nesinai, žinok, pastebėjau, kad reikia skirti daugiau dėmesio jaunimui. Ir aš tau linkiu turbūt, kad tu būtum daugiau ir kuo daugiau išgirstas visų žmonių, bet jeigu mes susikoncentruosim dar labiau jaunimą, 20-mečius, 18-mečius, 15-mečius, jeigu jie jau tada suprastų, arba bent jau turėtų mintį, kad kažkada Tomas man pasakė, kad reikėtų pasiknaisioti savo galvoje, kad gal reikėtų atsisakyti to negatyvo, godumo, dar kažko. Tai aš manau, tikrai mes geriau gyvensim, ir mūsų vaikai geriau gyvensim, ir tauta gyvens geriau, ir visiems bus iš to geriau. Tai aš tau linkiu, kad tu būtum išgirstas ir plačiaja prasme, kad visi tavęs klausytų ir kad kuo daugiau, žinai, kad tu padėtum žmonėms. Ačiū tau labai. Ačiū, Vadim, labai. Ačiū už darbą, kurį darai. Tai yra tikrai reikalinga ir prasminga. Giliai širdy, aš visada žinojau, kad esu lyderis, vadovas, vedlys. Žmonių grupėse aš visada greitai gaudavau autoritetą. Jie klausdavo mano nuomonės, sekdavo mano pavyzdžių. Kada aš pradėjau šią veiklą, aš supratau, kad aš iš savęs galiu duoti žymiai daugiau. Ir būtent todėl aš nusprendžiau įkurti Zizas Academy. Tai yra tarsi toks uždaras klubas, kurio nariai gaus labai daug ekskluzyvinės medžiagos. Visų pirma, tai kiekvieną mėnesį aš pasikviesiu po svečią, kuris praves jums seminarą, paskaitą, būtent jums. Kalbėsim apie saviugdą, apie pinigus, apie verslą, apie santykius, apie saviraišką, absoliučiai visom pasaulio temom. Kiekvieną savaitę aš jums parengsiu nuosavą straipsnį labai aktualiom temom. Apie kriptovaliutas, apie santykius, apie YouTube'ą, apie Photoshop'ą. Visom absoliučiai įdomiausiom temom, kurios jums bus labai naudingos. Aš noriu jums suteikti prieigą, ekskluzyvinę prieigą prie Zizas Podcast. Noriu, kad jūs dalyvautumėt podcastuose, kad jūs galėtumėt čionais atvykti ir pasižiūrėti, kaip jie yra filmuojami ir po to užduoti savo klausimus ir pabendrauti su svečiu. Aš noriu sukurti tvirtą bendruomenę, kuri tarpusavyje apsikeis informaciją, žiniomis ir patirtimi. Aš noriu pakeisti pasaulį. Aš žinau, kad mes kartu tai galim padaryti, bet iš pradžių mums reikia pradėti nuo savęs. Prisijunk prie Zizas Academy klubo jau dabar.